Šiandien 2026 metai, birželio 5 diena, penktadienis. Sveiki atvykę į Kastyčio žvalgybą ir kontržvalgybą kanalą. Žvalgybos žinios ir truputėlį daugiau kitos informacijos apie šnipus. Tačiau aš noriu pasakyti dvi mintis prieš pradedamas dėstyti žvalgybos žinias. Tai pirmas dalykas. Mūsų laukia labai įdomus, intensyvus šitas savaitgalis. Kodėl? Pirma, todėl, kad socialdemokratai spręs klausimą dėl vyriausybės, dėl koalicijos, dėl Seime užimamų aukštų pareigų. Ar keisti viską kardinaliai? Ar palikti taip, kaip yra? Mes sužinosime netrukus. Ryt, poryt viskas bus aišku ir bus labai įdomu pasižiūrėti, o kokiagi socialdemokratų partijos viduje stovykla laimėjo. Ir kodėl ir dėl kokių priežasčių. Antras dalykas, tai yra rinkimai Armėnijoje. Ten susikirto dvi jėgos – prorusiškos ir provakarietiškos. Taigi, pradėkime apie žinias. Taigi, Armėnija. Kaip žinote, Armėnijoje šitą savaitgalį įvyks parlamento rinkimai. Armėnijos parlamentas yra stipriausia valdžia valstybėje, o ne prezidentas. Taigi, dėl šitų rinkimų vyksta arši kova tarp prorusiško kandidato, oligarcho, kuris savo kapitalą susikrovė Rusijoje, ir proeuropietiško dabartinio premjero, tai yra Pašinjano. Ir ta kova yra be jokių taisyklių, agresyvi, žiauri ir negailestinga. Tai vieni areštuoja vieni kitus, tai yra paleidžiama šmeižiškiška informacija, dezinformacija ir taip toliau. Kas laimės, mes taip pat pamatysime šitą savaitgalį. Į šitą kovą stipriai įsivėlė Rusija. Rusija įsivėlė kaip valstybė, partnerė, kolegė buvusi Armėnijos, norėdama sudrausminti. Jinai pasitelkė savo į pagalbą Kazachstaną, Azerbaidžaną, Tadžikistaną ir jos visos keturios kreipėsi į Armėniją, sakydami, jūs privalote apsispręsti, jūs privalote padaryti referendumą, kuriame pasakytų žmonės, kur eis į rytus ir bus su Rusija ir Rusijos glėby, ar į vakarus ir bus su Europos Sąjunga, su, kaip jie sako, iškrypusiais vakarais. Tai vienas spaudimo būdas. Antras būdas, Rusija panaudojo sankcijas jau žemės ūkio produkcijai ir pomidorams, ir paprikai, ir kitiems, taip pat vynuogėms, kurios bus, jau sako, mes jų nepirksime, mus jų neveškite ir taip toliau ir panašiai. Aišku, Armėnija, tai verslininkams Armėnijos tai nėra gerai, tai yra problemos, jiems reikia ieškoti naujų rinkų, kur parduoti, dalį tų visų prekių nupirks Europos Sąjunga. Kitas dalykas, Rusija aiškina ir grasina tai, kad pakels stipriai dujų kainą arba iš visų dujų neduos, o Armėnija turi tik tai vienintelį dujų gavimo šaltinį, tai iš Rusijos. Rusija taip pat gąsdina tai, kad neduos naftos ir deimantų. Ir visur jie pasielgs taip, kad tipo, jeigu jūs einate su vakarais, tai mums nėra ko su jumis turėti reikalų, nėra ko padėti jums uždirbti pinigus, kuriuos jūs toliau investuosite į karą su Rusija. Nesgi vakarai kariauja su Rusija, vakarai yra priešas numeris 1 Rusija. Ir kas čia yra įdomaus mums? O mums įdomaus yra tai, kad į šitą kovą įsivėlė toks Michailas Kaluginas. Jį išsiuntė į Armėniją tam, kad jisai padėtų laimėti būtent prorusiškai pusėje, prorusiškai stovyklai rinkimus, organizuoti tenais viską. Jis pats yra žvalgybininkas, nors jisai dirba Užsienio reikalų ministerijoje po priedangą. Jisai 2001 metais, dar būdamas studentas, atvyko į Lietuvą pagal studentų pasikeitimo programą
aš nežinau, čia buvo arba Vilniaus universitete, arba TSPMI, tai yra Tarptautinių santykių ir politikos institute, kuris ten buvo, neaišku, kuris ten mokėsi, išmoko labai greitai lietuvių kalbą, puikiai ją žino nuo to laiko. Vėliau jis kaip studentas išvyko atgal į Maskvą ir po kelių metų grįžo dirbti į Rusijos ambasadą. Tuo metu, kada Rusijos ambasadai vadovavo KGBistas, buvęs FSBšnikas, aukšto rango FSBšnikas Zubkovas. Taigi jis tuo metu buvo būtent Kaluginas buvo pres atašė spaudos atstovas, o iš tikrųjų buvo Rusijos žvalgas. 2006 metais prieš skandalą su Gazpromo atstovais Lietuvoje jam buvo prispausta labai stipriai uodega, jam iškilo grėsmė tai, kad jis gali būti sulaikytas ir jis išsigandęs visų šitų veiksmų pabėgo iš Lietuvos. Tokiu būdu apsisaugojo. 2016 metais Kaluginas atsidūrė JAV ambasadoje. Rusijos ambasadoje Jungtinėse Amerikos valstijose. Jisai tenais dirbo vėlgi po diplomatinę priedangą. Užsiminėjo neva ekonominiais klausimais, o iš tikrųjų jisai buvo šnipas. Ir jisai šnipinėjo tiek daug, kad prisišnipinėjo iki tokio lygio, kad amerikiečiai neištvėrė ir pasakė, gana, šnipe važiuok namo. Ir jie paskelbė jam persona non grata ir jisai turėjo iš Vašingtono išvykti. Ir dabar jisai kaip profesionalas, kaip žinantis savo veiklos metodus ir kartu su būriu kitų tokių profesionalų šnipų išvyko į Armėniją padėti prorusiškoms jėgoms laimėti. Pasižiūrėsime, kaip jiems sekėsi, ar jiems pasisekė, ar nepasisekė, mes labai greitai rezultatą sužinosim. Toliau, Gruzija. Vis dėlto jinai man dar yra Gruzija ir jinai pasiliks mano akise, mano mintise Gruzija, o ne Sakartvelas. Man kažkaip tai nelimpa šitas žodis, o kitas dalykas tai, kad Gruzijos valdžia yra labai prorusiška. Tačiau įvyko labai keisti dalykai. Gruzija sulaikė keletą šnipų. Gruzija sulaikė vieną šnipą, žurnalistą, kurio brolis, taip pat žurnalistas, žuvo 2008 metais, kada vyko karas tarp Gruzijos ir Rusijos. Šitas žurnalistas sulaikė ir apkaltino jį šnipinėjimu vienai Europos Sąjungos valstybei. Kokiai tai valstybei nebuvo pasakyta, tačiau žurnalistas yra sulaikytas, jam gresia iki 12 metų laisvės atėmimo bausmė. Antras yra labai keistas dalykas, tai kad Gruzijos kontražvalgyba sulaikė tokios vienos organizacijos, visuomeninės organizacijos vadovą, pavardžių aš nesakau, nes ne jūs prisiminsite jas, ne aš jas prisiminsiu, tačiau šios organizacijos vadovas yra, tai pavadinkime, besmertinai polk arba nemirtingojo pulko Gruzijoje atstovas, vedlys pagrindinis. Tai yra visiška prorusiška figūra. Ir gruzinų kontražvalgyba šitą prorusišką asmenį sulaikė ir apkaltino šnipinėjimo Rusijos naudą. Taigi jam taip pat gresia 12 metų laisvės atėmimo bausmė. Taip pat buvo sulaikytas vienas aukšto rango pareigūnas, tai ne pareigūnas, o valstybės tarnautojas, dirbantis valstybės aparate. Visa byla yra, kaip rašo spauda, įslaptinta, kur jisai dirbo, kokioj ministerijoje dirbo, ko jis užsiėmė ir taip toliau, nėra atskleista. Bet yra atskleista tai, kad jisai rinko informaciją ir tą informaciją pateikinėjo būtent Rusijai, Rusijos žvalgybai. O taip pat buvo sulaikyti eilinis žmogus, jisai gyvena
toje teritorijoje, kuri dabar yra kontroliuojama Rusijos, o ne Gruzijos, bet jisai važiuodavo dažnai į Tbilisį. Į Tbilisį susitikdavo su kitais žmonėmis ir rinko informaciją apie Gruzijos kariuomenę, kariškius, svarbius objektus, politinę situaciją ir visa kita ir atiduodavo Rusijai. Jis sulaikytas, jam taip pat gresia ilgi metai kalėjimo. Yra pareikšti kaltinimai dar 2 tokiems eiliniams ereliams iš tos pačios teritorijos, tačiau jie nebuvo sulaikyti, kadangi jie net buvo atvykę į Gruzijos teritoriją. Tačiau jiems kaltinimai pareikšti ir jeigu jie pasirodys, juos be abejo sulaikys. Toliau. Rusija. Rusijos FSB, tai Rusijos kontržvalgyba, pradėjo skambinti varpais, kad vakarų žvalgybos labai stipriai dirba Rusijos aukštų valstybės tarnautojų atžvilgiu. Visuose telefonuose, o apimties jie nežino kokia dar yra instaliuotos programos, šnipinėjimo. Šių programų dėka jie gauna labai jautrią informaciją apie šitos asmenis, apie tai, ką jie kalba, su kuo susirašinėja, ką rašo, ką skaito, kokius dokumentus laiko, kokį gyvenimą gyvenimo būdą, kokie ryšiai pas jį, kur fotografuojasi, kur lankosi, kur buvo, vienu žodžiu, gauna labai rimtą ir jautrią informaciją. Patys FSBšnikai sako tai, kad šita informacija yra naudojamas. Pirmas dalykas, jeigu asmuo labai yra svarbus, taip yra surinkta informacija analizuojama, vertinama ir daroma išvada, taikyti jam sankcijas ar netaikyti. Sankcijos tai reiškia leisti jam važinėti po Europą ar neleisti, leisti jam atidaryti sąskaitą Europos banke ar neleisti ir taip toliau. Kitas dalykas, šita informacija yra surenkama, yra pamatomas silpno žmogaus vietos ir jisai yra verbuojamas, kada išvyksta į užsienį, tada vakarų valstybės žvalgybos atstovas prisistato ir jį verbuoja. Ir galbūt kartais jam taip pasiseka daryti. Taigi FSB, Rusijos kontržvalgyba, skambina varpais ir imasi veiksmų tam, kad būtent apsaugoti. Aišku, tai gali būti visaip. Tai gali būti ir tiesa, kada vakarų žvalgybos be abejo turi tokią brangiai kainuojančią šnipinėjimo programą kaip Pegasus, kuri yra įrašoma į mobilųjį telefoną. Jos programos niekaip tu negalėsi aptikti, nes jinai naudoja tokią priemonę, kuri apsaugo ją, kad jos nepamatytų, kad jos neatpažintų kaip šnipinėjimo ir jinai daro faktiškai viską jūsų telefoną, visą informaciją persiunčia ir netgi veikia kaip diktofonas. Kitas dalykas, aišku, tai gali būti tai, kad pati FSB įrašinėja pokalbius, kaip jūs prisimenate, neseniai buvo paviešintas pokalbis tarp Rusijos prezidento patarėjo, padėjėjo arba jo administracijos darbuotojo Ušakovo, kaip ten specialaus atstovo arba specialaus atstovo Rusijos prezidento Ušakovo pokalbiai su specialiuoju atstovu JAV prezidento Donaldo Trumpo Stevenu Witkofu. Ir šita informacija buvo paviešinta, visi ją skaitė, visi baisėjosi ir taip toliau ir panašiai. Tai galėjo įrašyti ne tik vakarų žvalgyba, bet tai galėjo įrašyti pati FSB ir tą informaciją dėl jiems patiems žinomų priežasčių būtent paviešinti. Kitas dalykas, galbūt FSB padarė tokią operaciją, paviešino šitą informaciją apie šnipinėjimo programėlės prevenciškai, tam, kad visi kiti bijotų, tam, kad kiti nekalbėtų, ko nereikia, tam, kad nenaudotų tų telefonų, arba tam, kad kuo greičiau pereitų į tą vadinamą rusišką MAX programą, kuri neva garantuoja visiems saugumą. Taigi, kaip ten yra iš tikrųjų, mes nežinom, bet faktas yra tame, kad skamba varpai pavojaus būtent aukščiausiame valstybės aparato lygmenyje. Toliau, kitais varpais skambina Britai ir valstybės, kurios priklauso 5 akims. Jas taip vadina
penkios akys. Tai yra Didžioji Britanija, Kanada, Jungtinės Amerikos valstijos, Australija ir Naujoji Zelandija. Kodėl penkios akys? Tai yra penkios valstybės. Tai yra žvalgybinė bendruomenė. Šitos valstybės susitarė kartu veikti žvalgybos srityje. Tas veikimas pasireiškia to, kad jie naudoja aukštas technologijas. Tos technologijos yra įdiegtos Naujojoje Zelandijoje, Australijoje, Kanadoje, Didžiojoje Britanijoje, kitose vietovėse ir perima visus signalus. Ar tai būtų iš mobilių telefonų, ar tai būtų kažkokiu tai iš kitų ir surenka tą visą informaciją, surenka į kažkokius tai fermose, taip vadinamuose serveriuose yra ta informacija visa laikoma. Ir jie dalinasi ją vieni su kitais. Analizuoja, vertina, prognozuoja ir informuoja savo vadovus apie kažkokius tai vienus ar kitus įvykius. Kitiemsgi informacijos šitos žvalgybinės jie neduoda, nebent atsiranda poreikis, nebent paprašo ir jie nusprendžia tai, kad reikia šitą informaciją duoti. Pagrindė jie dirba patys. Taigi, šitos penkios šalys ir dar papildomai Britanija pareiškė, nors jinai įeina tas penkias šalis, bet jinai pareiškimą padarė dar atskirą. Pareiškė tai, kad kinai labai aktyviai siekia užverbuoti šitų valstybių kariškius, valstybės tarnautojus, politikus, svarbių įmonių, kurios dirba energetikos srityje, kitur, vadovus, vidurinės grandies vadovus ir taip toliau. Orientuojasi į tuos žmonės, kurie turi jautrią informaciją ir svarbią informaciją. Taigi, kokiu būdu jie tai daro? Ir jie tai daro plačiu mastu ir labai aktyviai. Ir ne šiaip savo. Didžioji Britanija kaip atskirai reiškia ir akcentuoja šitą problemą ir tos penkios akys, tos valstybės kartu padaro tokį pareiškimą. Reiškiasi, jie jaučia šitą problemą, jie susiduria su ją. Tik tai mums neatskleidžia ant kiek stipriai. Tai esmė yra tokia, kad kinų žvalgyba stipriai dirba socialiniuose tinkluose. Tuose, kur yra siūlomi darbai. LinkedInas, Indeed, kituose. Jie tuose socialiniuose tinkluose suranda profilius, kurie jiems reikalingi žmonių, kariškių, valstybės tarnautojų, politikų ir siūlo jiems darbą. Parašyti darbą, kažkokią tai ataskaitą, padaryti kažkokią tai analizę, išsakyti kažkokią tai savo nuomonę ir taip toliau ir už tai siūlo pinigus. Aišku, pirmas žingsnis, kurį jie padaro, tai jis nebūna toksai labai jau pavojingas ir jis nesukelia niekam jokio pavojaus. Tai yra paprasta, pavyzdžiui, analizė, remiantis vieša informacija ir visiems prieinama. Čia yra svarbiausia tai, kad žmogų prijaukinti, kad žmogus tavo paprašytas, tai kinų žvalgybos paprašytas, padarytų tam žvalgui reikalingus veiksmus, reikalingą darbą. Ta darbą žvalgas išmes jam 100 metų, bet jam svarbiausia, kad žmogus užsikabintų ir už šitą darbą gautų pinigus. O kada jūs padaro šitą darbą, gali būti įtraukiamas dar daugiau paprašyti, bet ateina momentas, kada pradeda prašyti jo jautrios informacijos, pradeda prašyti tokios, kuri sudaro valstybės paslaptį ir prašo, kad paruoštų kažkokią tai ataskaitą, paruoštų kažkokį tai darbą, pateiktų savo nuomonę vienu ar kitu klausimu, tačiau jau remiantis būtent valstybės paslaptime. Ir už tai moka didelius pinigus. Ir pirmas dalykas. Jeigu pirmas žingsnis yra daromas ir jisai žmogus neišsigąsta, nes nėra jokių pavojų, nes nedaro jis jokio nusikaltimo, o jo paprašė padaryti kažkokį tai analitinį darbą, jis tą ir padarė ir už tai gavo neblogus pinigus, tai kodėl negali šituo dalyku jisai pasinaudoti? Tai be abejo gali. Tačiau vėliau, kada jam sumokėti pinigai yra ir tuos pinigus sumokėjo kinų žvalgyba, kas to jisaigi nežinojo iki to, kas jie tokie yra. Ir kada kinai jau pradeda reikalauti informacijos
sudarančios valstybės paslaptį, jie gali pradėti prieštarauti. Antras žingsnis - sakyti, ne, ką tu, aš ne išdavikas, aš nedarysiu, jūs šiandien klystate, jūs norite mane patraukti ten kažkokią tą veiklą, bet tada žvalgas sako, atsiprašau, tu jau esi įtrauktas, tu jau turi problemą. Jeigu mes šitą informaciją atskleisim, mes viską turim, atskleisim jūsų kontražvalgybai, tai tu prarasi darbą, prarasi karjerą ir prarasi reputaciją. Ir kai kurie žmonės ir susigundo dideliais pinigais, o kiti išsigąsta ir nenori prarasti karjeros ir susigundo pinigais, galvoja, ir uždirbsiu ir dabar apsisaugosiu, o kiti dirba vien tik tai iš baimės būti atskleisti. Štai kaip yra lengva įtraukti štai į tokias pinkles bet kokį kitą žmogų. Dabar, kaip sakiau, būtent ta informacija, kuri yra prie žvalgybos žinių. Žvalgybos žinios, kas įvyko per pastarąsias savaitės, jau yra baigtos, padėtas taškas, o dabar istorija apie vieną labai ypatingą Rusijos žvalgybos pulkininką Aleksandrą Putejevą. Taigi, kas norite šitą istoriją išgirsti, galite klausyti toliau, o kas nenorite jos klausyti istorijos, domina tik naujienos. Ačiū už jūsų dėmesį. Taigi, pradėkime. Rusijos žvalgybinis tinklas Amerikoje, čia maždaug prieš 10 metų, patyrė didelį smūgį. Rusijos žvalgybos pulkininkas Aleksandras Putejevas JAV federalinio tyrimų biurui atskleidė daugiau kaip 80 nelegalų. Nelegalai tai yra tokie žmonės, žvalgai, kurie ruošiami ilgus metus, gyvena užsienyje ilgus metus ir jie apsimeta, pavyzdžiui, jie yra rusai pagal tautybę, bet jie apsimeta ten, kad jie yra iš Brazilijos, Argentinos, Čilės, jie moka kelias kalbas, jie kalba ir jie apsimeta kitais asmenimis. O iš tikrųjų jie yra rusų žvalgai. Juos dėl to vadina, kad jie kitoj šaly veikia kaip žvalgai nelegaliai, neoficialiai. Dėl to juos vadina nelegalais. Taigi, jisai atskleidė 80 nelegalų Rusijos veikiančių būtent užsienyje. Rusijos žiniasklaida teigia, kad Rusijos žvalgyba prarado 10 metų kurtą ir kainavusi daugiau kaip 600 milijonų JAV dolerių šnipų nelegalų tinklą. Dabar kokiegi yra to išdaviko, kaip sako rusai, iš jų pusės tai yra taip, Aleksandro Putejevo istorija, o iš mūsų pusės yra teisingo poelgio žvalgo istorija. 2011 metais Rusijos karinis teismas atėmė iš Rusijos žvalgybos pulkininko Putejevo visus apdovanojimus, karinį laipsnį ir nuteisė 25 metams laisvės atėmimo bausme už valstybės išdavimą ir dezertyravimą. Teismas vyko be kaltinamojo, už akių. Kaltinamasis tuo metu, matomai, buvo, kai buvo skaitomas nuosprendis, ilsėjusi labai gerai saugomoje, nežinomoje vietoje, nežinomu vardu JAV teritorijoje. Teismas vyko slaptai, teisėjų ir prokurorų vardai įslaptinti, visa medžiaga sudarė valstybės paslaptį. Žurnalistų neprileido prie teismo proceso ir medžiagos, todėl informacijos viešoje erdvėje nėra daug ir daugelį atvejų ji yra prieštaringa. Putejevas gimė 1952 m. Baltarusijoje. Po armijos įstojo mokytis Minsko KGB mokykloje. Kelerius metus dirbo Bresto KGB. Vėliau persikrausti gyventi ir dirbti į Maskvą. Buvo KGB specialaus būrio Zenit narys. Dalyvavo keliose operacijose Afganistane. Kartu su KGB specialiu būriu kaskart šturmavo Afganistano prezidento rūmus. Ilgą laiką Putejevas dirbo užsienio šalyse po priedanga. Keletą metų dirbo JAV, Niujorke. Nuo 2000 metų užėmė aukštas pareigas SVR, tai yra Rusijos žvalgyboje, centre Maskvoje. Iki 2010 metų dirbo valdybos viršininko pavaduotoju ir 4 skyriaus viršininku.
buvo atsakingas už nelegalų veiklą JAV, Kanadoje, Meksikoje ir Lotynų Amerikoje. Jis turėjo teisę gauti informaciją apie kitus kitose šalyse dirbančius nelegalus. Žodžiu, jis turėjo prieigą prie itin slaptos žvalgybinės informacijos. Žvalgybos karininkas Potejevas sugebėjo laiku pasprukti iš Rusijos. Jis suklaidino savo kolegas ir kontražvalgybą. 2010 metais Potejevas vadovus informavo, kad važiuoja aplankyti giminių Baltarusijoje. Vakare sėdo į naktinį traukinį. Baltarusijoje, pasinaudojęs kitu, ne savo vardu, pasu, kurį jam parūpino JAV žvalgyba, kirto Baltarusijos ir Ukrainos sieną, o vėliau išvyko į Europą ir JAV. Potejevas savo ir savo šeimos saugų išvykimą iš šalies pradėjo organizuoti nuo 2002 metų. Pirma, į JAV išvyko jo dukra Margarita. Jis studijavo Tarptautinių santykių institute. Tuo pačiu metu dirbo JAV kompanijos atstovybėje Maskvoje. Baigusi mokslus, oficialiai išvyko dirbti į JAV. Potejevo sūnus Vladimiras kelis metus dirbo Rusijos įmonėje Rosoboronexport. Metė darbą ir išvyko į JAV. Vėliau į šią šalį išvyko Potejevo žmona Marina. Rusijos kontražvalgyba kraipo galvą, nesupranta, kaip tai galėjo atsitikti, kad aukšto rango žvalgas, kuruojantis nelegalus, dirbančius Amerikoje, galėjo taip lengvai ir saugiai išvežti šeimą ir pats išvažiuoti. Operacija tęsiasi vos ne 10 metų, o kontražvalgyba ne tik, kad neužčiuopė problemos, bet nematė jos požymių. Jiems nepasirodė labai keista, kad Potejevas atsisakė užimti aukštesnės pareigas. Jis bijojo būti tikrinamas melo detektoriumi, bijojo būti atskleistas. Kontražvalgyba tikrai padarė rimtą klaidą. Žvalgyboje yra specialus padalinys SVR, kuris parenka kandidatą į nelegalus. Užverbuoja jį, apmoko ir išbando. Kandidatų ieško universitetuose, o kartais vidurinėse mokyklose. Šnipo nelegalo paruošimas užima labai daug laiko. Kartais nuo parinkimo iki nelegalo įsitvirtinimo, naturalizavimuose, užsienio šalyje praeina apie 10-15 metų. Po apmokymų nelegalus siunčia į užsienio šalis įvairiems išbandymams. Jie to nežino. Jie turi specialias užduotis, kurias privalo įgyvendinti. Specialaus padalinio darbuotojai įvairiais būdais bando užverbuoti būsimus nelegalus, įtraukti juos į keblias situacijas, stebi, kaip jie reaguoja, kaip vykdo užduotis, kaip sprendžia problemas. Po visų išbandymų kandidatas į nelegalus yra perduodamas valdybai S, kuri užsiima jo naturalizacijos, legendos parinkimo ir sukūrimo klausimais ir darbu su juo. Kiekvienas nelegalas turi savo kuratorių. Yra užvedama byla, kurioje laikoma visa su nelegalu susijusi informacija. Jiems yra suteikiami kariniai laipsniai, apdovanojimai, skiriamos premijos. Už nelegalų tinklo saugumą yra atsakingas kontražvalgybos padalinys. Jis neįeina į bendrą kontražvalgybos valdybos sudėtį, o yra atskira ir nepriklausoma struktūra. Tai padaryta siekiant užtikrinti nelegalų saugumą. Pagrindiniai kontražvalgybos uždaviniai yra tikrinti nelegalų patikimumą, provokuojant juos, bandant verbuoti, rūpintis jų saugumu. Jei iškyla problemos, tai padėti laiku pabėgti iš šalies. Jei vis dėlto pakliūna į užsienio kontražvalgybos akiratį, tai rūpintis jais, samdyti advokatus, inicijuoti mainus ir taip toliau ir panašiai. Laikai pasikeitė, žvalgybos darbo metodai taip pat. Išsivystė stiprus ekonominiai santykiai tarp šalių, sienos tapo atviros. Verslo kompanijos dirba, turi savo filialus įvairiose šalyse. Susidarė naujos labai palankios sąlygos žvalgybos veiklai. Ne visais atvejais reikia naudoti brangius nelegalų parengimo ir naturalizavimo metodus. Taip pat dažnai nereikia kurti legendos, klastoti dokumentų. Žvalgai dirba savo
vardais ir pavardėmis. Jie dirba po priedanga, įsidarbina įvairiuose kompanijose, naujienų portaluose ir papildomai nuo savo tiesioginio darbo šnipinėja Rusijos naudai. Taigi, ačiū visiems už dėmesį, ačiū visiems tiems, kurie išklausėte, ačiū už patiktukus, ačiū už komentarus ir ačiū už tai, kad esate. Iki kito karto.